Sveiki, aš Karolis Birgilas. Ir jeigu jūs esate tas, kuriam reikia sportinio sedano, kartais universalo ir savaitgaliams kupė, ir jūs norite apsieiti su vienu automobiliu, tai šis video jums. Ir tai yra ketvirtos serijos BMW Grand Coupe arba F36 jums skaičiukų mylėtojai. Ketvirtos serijos Grand Coupe modelis iš tikrųjų yra labai įdomus ir toksai nišinis, nes, pavyzdžiui, visa ketvirta serija yra pastatyta ant trečios serijos BMW. Bet trečios serijos BMW taip pat turi panašaus kėbulo modelį, kuris vadinasi Gran Turismo. Jisai atrodo šiek tiek labiau išsipūtęs negu Grand Coupas ir jeigu paklausit manęs, tai šitas atrodo žymiai geriau. Viskas yra dėl to, kad ketvirtos serijos Grand Coupe modelis turi daug žemesnę stogo liniją ir jinai jau nuo čia pradeda leisti žemyn ir čia sukuria tokį, nu, gerą raumeningą užpakaliuką. Įdomu tai, kad Grand Turismo versija čia turi atsilenkiantį spoilerį, o čia prispaudžiama jėga generuoja tiesiog standartinis dangtis. Dizainas čia atlieka ir aerodinaminę funkciją, tai čia oras įeina, gali šiek tiek spausti šitą automobilio kampą, bet per maža ta skylė tam, jinai yra skirta tam, kad išvalytų čia orą ir nesusidarytų prie ratlankio sukuriai. Ir vėliau čia toksai yra išėjimas, kuris taip gražiai tokia chromuota detalė užsibaigia. Čia išsivalo visas oras, kalbant aerodinaminiais terminais ir mažinamas triukšmas salone. Čia bagažinė atsidaro su stiklu. Štai toks prabangus kupė, hatchbackas, slešas, universalas. Bagažinė iš ties atrodo tokia labai nemaža. Va, galiu susitalpinti, tik tai jinai nėra gili. Bet tai, kad aš čia telpu, iš tikrųjų nereiškia nieko. Nes pats svarbiausias dalykas yra, ką sugeba konkurentai. O šito automobilio pats pagrindinis konkurentas yra Audi A5 Sportback, kuris jau pirmoje kartoje, kaip sakė gamintojai, gali praryti visą dviratį nulenkus sėdynės. Ar jisai gali, to išsiaiškinsiu. Labą dieną. Aš čia darau šito automobilio apžvalgą ir mes norim pabandyti, ar telpa dviratis į bagažinę. Gal galim pabandyti su jūsų dviračiu? Nelabai iš tikrųjų tas dviratis lengvai tilpo, bet tęsiam toliau, gal bus kitus ryčių, kur BMW duos Audi į kaulus. Tačiau salonas vien tik tai atsisėdus iš karto leidžia suprasti, kad čia yra kupė automobilis, nes aš sėdžiu labai žemai, turiu prisipažinti, šiek tiek pakėliau sėdynę aukščiau, nes visuose automobiliuose, kuriuos vairuoju, nu, sėdynę nuleidžiu žemiausiai kiek įmanoma. Čia jos yra labai plonos ir yra labai arti žemės, tai tas duoda tokį efektą, kad kai važiuojate, labiau galite jausti automobilį, kuo arčiau jo grindų sėdite. Mažas fizikos faktas. Na, o toliau visas dizainas kaip įprastame BMW trečios serijos automobilyje. Tiesa, šitas, matau, turi BMW Individual komplektaciją. Tai reiškia, kad bus įdomesnė, vat, medžio apdaila, dviejų spalvų salonas ir daug labai kitų detalių, bet iš esmės tikrai viskas jaučiasi premium, netgi norisi, vat, stipriai viską spausti ir įspausti. Pavyzdžiui, šitos plasmasės įsispaudžia ir labai minkštos, bet važiuojant, taigi nei jūs, nei keleivis nieko nespaudinėjat. Bet iš tikrųjų prideda tokį rafinuotumo jausmą ir jokių abejonių, kad aš čia sėdžiu kaip bajoras, bet įdomu, kaip jausiuosi gale, kai mano sėdynė tikrai labai žemai nuleista ir gana toli atitraukta. Voilà, tilpau, iš tikrųjų puikiai negavau, kad bus tiek vietos. Tiesa, mano kojos ten jaučiasi kaip pelėkautose ir, pavyzdžiui, jeigu bandau išsitiesti, tai jau galva pradeda liestis į stogą, kuris yra
gražus iš išorės, bet viduje štai pradeda reikalauti savo kainos. Tai jeigu norėčiau užsitiesti, tai turėčiau galvą va taip šiek tiek palenkti, tai manau kelionės viduryje turėčiau susikeisti su kitu keleiviu ir tada į kitą pusę pakreipti, kad neišsilenktų sprandas. Bet iš tikrųjų galima kentėti, net jeigu va tokį šitą porankį nusileidus, tą ranką pasidėjus, nesijaučiu iš tikrųjų labai patogiai, reikia ieškoti tokios patogios vietos. Galbūt geras scenarijus čia būtų sėdėti vaikams, bet keturiese leistis į kelionę, nebent su gera muzika ir dar geresniais pokalbiais. Na ir vairuojasi jisai iš tikrųjų kaip kupė, greitai važiuoti malonu, pakaba tokia, sakyčiau, aukso viduriukas tarp kietos ir komfortiškos. Tiesa, galima rasti modelį su M-Sport paketu, kur bus tikrai amortizatoriai kietesni ir pats važiavimas bus labiau orientuotas į sportą. Garso izoliacija norėtųsi iš tikrųjų rafinuotam automobilyje. Jos šiek tiek geresnės, bet iš esmės tai tiesiog labai patogus, labai manevringas automobilis, variklis. Čia yra 2 litrų dizelinis, 4 cilindrų ir pavyzdžiui paprastų režimų arba komfortinių režimų, tai jisai keistai iš tikrųjų įsibėgėja, bet paspaudus sportą, viskas pasikeičia, pavaros išlaikomos ilgiau ir tada tikrai tas įsibėgėjimas neprimena hibridinio, pavyzdžiui, automobilio, kaip važiuojant komfortinį režimą. Tai viskas, ką jums reikia žinoti, kad ketvirtos serijos BMW turi 2 litrų tiek benzininį, tiek dizelinį variklius, bei 3 litrų tiek benzininį, tiek dizelinį variklius. Viskas toliau skiriasi tik nuo turbinų skaičiaus ir arklio galių, tai galite išsirinkti pagal savo visus reikalavimus. Na ir dabar ta dalis, kurios laukiat labiausiai, tai kokiosgi yra ketvirtos serijos BMW problemos. Labai įdomu, nes internete, pavyzdžiui, lietuviškose puslapiuose nieko nėra nei apie ketvirtos serijos, nei apie ketvirtą Grand Coupe. Kitų kalbų tinklapiuose irgi arba labai daug informacijos nuo visokių smulkmenų, kaip pavyzdžiui elektronika arba toksai dalykas, kad kartais informacinė sistema netgi jums nebūnant automobilyje pradeda ieškoti Bluetooth įrenginio ir išskrauna akumuliatorius, daug tokių dalykų. Tai perkant tokį automobilį daugiausia, ką jūs galite su savo žiniom padaryti, tai pasižiūrėti, jeigu jis yra nuvažiavęs daug, ar necaksi, neklaksi grandinės, nes jos yra linkusios išsitampyti varikliuose, kurioje turi grandinės, juos reikia prižiūrėti, nes nutrūkusi grandinė reiškia, kad varikliui bus viskas. Jisai užges ir daugiau niekada nebeužsives. Bet tik tai dar kartą noriu pakartoti, kad BMW arba kitus automobilius, kurie yra tikrai brangus, kurių išlaikymas ir aptarnavimas yra brangus, pirmiausia reikėtų vežti specialistams, kad jie pasižiūrėtų, kas su juo yra gerai, kas yra negerai. Tiesa, pats automobilis turi čia šiokį tokį čeklistą, kur yra parašyta, kad štai užtenka variklio alyvos, užtenka stabdžių skysčio, viskas yra tvarkoje, netgi surašyta, kada reikėtų keisti stabdžių kaladėles. Tiesa, nereikėtų taip jau aklai pasitikėti automobiliu, bet vėliau, kai jį nusiperkat, tai labai geras priminimas, kada reikėtų užvažiuoti į servisą. Ketvirtos serijos BMW Grand Coupe. Labai geras automobilis, jeigu jūsų gyvenimo būdas yra šiek tiek platesnis ir jisai neapsiriboja tokiomis sąvokomis kaip sedanas, coupe ar universalas. Svarbu pabrėžti tai, kad tiek ketvirtos serijos modeliai, tiek šis Grand Coupe'as buvo komplektuojamas šiek tiek daugiau nei standartiniai trečios serijos BMW. Tai nenustebkite, jeigu jie bus šiek tiek prabangesni negu identiški arba tų pačių metų trečios serijos BMW. Taip pat
automobilis buvo gaminamas labai ilgai, nuo 2013 iki 2020 ir faceliftas pasirodė tik 2018 metais. Šiek tiek skirsis jo žibintų dizainas, šiek tiek skirsis interjeras ir turės daugiau išmanių funkcijų bei atnaujintą informacinę sistemą. Na, o jeigu tikrai norite tokio kupė, kuris atsidaro su visu galiniu stiklu, turi 4 duris, būtinai išbandykite ir Audi A5 Sportback, nes tai yra tiesioginis šio automobilio konkurentas, netoks azartiškas vairuoti, šiek tiek praktiškesnis, bet daugeliu dalykų ir savo dvasia labai panašus į šitą modelį. Na, o jeigu jūs ieškote nebūtinai šito BMW, būtinai subscribinkit mūsų kanalą, šitam kampe paspauskite varpelį, kad sužinotumėt, kada išeina naujausi video ir galbūt pamatysite savo svajonių automobilį, bei į ką reikėtų atkreipti dėmesį jį perkant. Iki!